Sveiki ir ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televizijos eteryje politinių diskusijų laida Oponentai, kurioje šiandien klausime, ar pandemijos metu įmanomas normalus Seimo darbas. Pirmojo laidos dalies studijoje apžvalgininkas Skirmantas Malinauskas. Skirmantai, sveiki gyvi. Sveiki. Nuotoliniu būdu bendrausime su Eugenijumi Gentvilu iš Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio. Sveiki. Iki, vartaliojasi telefonas. Nieko tokio, gražinsim dalykus į savo vietas šitos laidos metu. Taip pat nuotoliniu būdu bandysime susisiekti su Rasa Budbergyte iš Lietuvos socialdemokratų partijos. Pone Budbergyte, ar girdit mus? Taip. Puiku. Skirmantai, pradėsiu nuo jūsų. Kaip Seimui efektyviai priimti sprendimus tokiom sąlygom? Na, aš manau, kad istoriškai Seimai ir karų sąlygom, okupacijų sąlygom išsilaikydavo ir dirbdavo, nes tai yra tautos išrinktieji. Mes turime du Seimo narius dalyvaujančius dabar nuotoliniu būdu šiame tiesioginėme eteryje. Seimo valdyba dirba nuotoliniu būdu. Labai sunku suprasti, kodėl mes turime tokią keistą situaciją, kai, pavyzdžiui, Nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistų rekomendacija gali dalis Seimo apskritai net neturi teisės pakliūti Seimo pastatą, tačiau niekaip negalima organizuoti darbo nuotoliniu būdu, kai visa Lietuva tai daro, kai NASA, nežinau, kosminės programas taip vykdo. Tai šitoje vietoje tai yra tiesiog mano galva eilinis konfliktas, kurį reikia išspręsti ir kuo greičiau. Pone Gentvilai, jeigu jau akrobatiniai klausimai su telefonu baigėsi, tai jum klausimas, kaip jum atrodo, ar labai trukdo Seimui priimti sprendimus tokia situacija ir kodėl jie apskritai susiklostė, bei vis dar neturime variantų, kaip Seimui dirbti nuotoliniu būdu. Dabar galima stebėtis, kodėl šitas Seimas prisietęs 13 lapkričio dar nesugebėjo užtikrinti nuotolinio darbo. Tai tik priminsiu, kad mažiau būtų stebėjimuose, kad kovo 31 buvo pasiūlytas projektas įteisinti Seimo nuotolinį darbą, esant krizė ir per tą laiką būtų viskas išspręsta. Tuometinio Seimo dauguma pasipriešino, šitas Seimas puolė griebtis darbų, tai nespėjo, kadangi dar ir pritrūko balsų už vakarykščiame Seimo posėdėje antradienį. Noriu priminti, kad Seimo buvęs pirmininkas Pranckietis sudarė darbo grupę, kuriai pavesta viską parengti techninius sprendimus iki lapkričio 30-osios. Bet reikia juridinio sprendimo. Tai juridinis sprendimas dėja bus jau gruodžio pradžioje atidėtas kol kas, nes nepavyko priimti ir manau, kad nuo gruodžio vidurio tikrai bus galima suderinus vienokiu ar kitokiu metodu dirbti nuotoliniu būdu. Arba Seimo nariams sėdint Seime savo kabinetuose ir atbėgant balsuoti į Seimo salę, arba visas procedūras visiems darant nuotoliniu būdu, kaip dabar dirba Europos parlamentas. Tai kritika dabartiniam Seimui tikrai yra per ankstyva, kad per 13 darbo dienų po priesaikos dar nesugebėjo atlikti to, ką buvo galima ramiai per pusę metų padaryti. Kiek trukdo jums kadencijos pradžioje perimant valdžią tokia susidariusi situacija, kai tai izoliuotis tenka štai jūsų frakcijai, tai na, dar visokios kitokios problemos, kai Seimo nariai sužino, kad reikia izoliuotis, po to sužino, kad nereikia ir valdančioji dauguma faktiškai nelabai kada turi balsų daugumos. Tai rodo chaotišką krizės valdymą iš šio laikinio vis dar tebe veikiančio ekstremalių situacijų operacijų vadovo ir NVSS sistemos. Nesinori kritikuoti, bet tokios klaidos gali būti lemtingos, kai trim Seimo nariam ryte pasakoma, kad reikia izoliuotis, privalu izoliuotis, popiet pasakoma, atsiprašome klaida. Arba kai Verygos įsakymas lapkričio 10-os išvardina visus nacionalinių lygio politikus, ministrus, prezidentą, premjerą, vyriausybės kanceliariją, viceministrus, ministrų patarėjus, Seimo pirmininką ir vicepirmininkus ir pamiršta, kad nacionalinio lygio politikai yra ir Seimo nariai. Čia kalba apie ankstesnį izoliacijos nutraukimą. Seimo nariai neprašo išimtinių sąlygų, bet jeigu ministro patarėjai kaip politinio asmeninio pasitikėjimo asmenys turi teisę anksčiau laiko nutraukti izoliaciją, Seimo nariam pasirodo netaikoma tokia išlyga. Tiesa, vienai Seimo nariai Rimantai Šalaševičiūtei pritaikyta tokia išlyga, kai tuo tarpu mes visi, kaip aš sakau, esame ne savi izoliacijoje, visi liberalai, o izoliacijoje. Mus izoliavo. Skirmantai, ar gali būti, kad tokia tvarka susiklostė dėl politinių priežasčių?
Tai aš niekiek nebijoju, aš čia visiškai sutikčiau su Eugenijumi Gentvilu, nes Aurelijus Verygas, sveikatos apsaugos ministras, siūlo stabdyti Seimo darbą, bet kai yra pasiūloma alternatyva jo nestabdyti, bet sutvarkyti klausimą dėl nuotolinio darbo, valstiečių ir žaliųjų frakcija sako, kad ne, mes tam prieštrausim, nes tai bus pažeistos opozicijos teisės. Akivaizdu, kad galioja dvigubi standartai ir čia tiesą pasakius net nežinau, kas yra blogiau. Ar kai žmonės matydami, kad jiem reikia izoliuotis, mato Seimo narius, kurie nesisaviizoliuoja ir čia galioja tos išimtis visokios, ar priešingai. Kai mes turime situaciją, kai iš tikrųjų yra visiškai perteklinės priemonės taikomos ir aš sutinku, pavyzdžiui, balsavimas dėl ministro pirmininko kandidatūros yra vienas svarbiausių per kadenciją bet kurios vyriausybės. Ir atviras. Taip, ir tuo metu klaidos, pavyzdžiui, dėl dviejų balsų, jos absoliučiai gali būti lemtingos, mes turėjom labai daug balsavimų, na pavyzdžiui, tas pats Jonas Dagys buvo lemtingas balsas balsuojant dėl 3% kartelės, tai jūs įsivaizduokit, jeigu tuo metu jam yra sakoma izoliuotis, nors to visai nereikia. Pone Budbergyte, kaip jums atrodo, ar Seimo darbas šiuo metu yra tapęs politinių kovų įkaitų? Na, turiu pasakyti, kad ir kai buvo pirmoji pandemijos banga, buvo panaši labai situacija ir dabar mano manimu taip pat yra. Aš tiesiog labai esu nustebusi, kad mes leidžiame, kad Seimas taptų židiniu užkrato. Tai čia vat yra betvarkė ir jeigu to nebūtų, tai ir matyt būtų mažiau priežasčių ir prielaidų susidaryti tokiems politiniams priešpriešoms, sakykime, kai opozicija reikia ir teisingai reikia. Mes reikėme per pirmą pandemiją bangą, dabar irgi taip pat, kad mūsų teisės gali būti ribojamos valdantieji vienokybė, ar tai buvo valstiečiai žalieji, ar dabar konservatoriai su liberalai sako, kad va dabar taip yra, kaip sakoma, ta mūsų institucija tokia, kurią naudojantis galima pasakyti, kad iš tiesų sunku įgyvendinti nuotolinį tą Seimo darbą, bet aš iš tiesų turiu pasakyti, kad Seimo kanceliarija ar buvusio Seimo pirmininko Pranckiečio sudaryta darbo grupė iš tiesų nesiėmė tikrai pakankamai priemonių, kad būtų užtikrintas saugumas Seime, nekalbant apie tą nuotolinį darbą, ar ten pakeisti reikia Seimo statutą, ar mes vieną straipsnį keičiame, ar mes kažkokius pasiūlymus teiksime. Tiesiog pažiūrėkit, kas vyksta Seimo koridoriuose. Iš tiesų, visiškai jokių reikalavimų įgyvendinimo nėra, taip kaip yra kituose parlamentuose. Aš esu girdėjus, kas yra Europos parlamente, kaip yra ribojama liftais važinėti, kaip yra koridoriuose nurodoma, kurie kryptim tu turi eiti. Kaip iš tiesų, o pas mus vaikšto, žinote, pirmadienį pati mačiau savo akimis kanceliarijos darbuotojos, kurios net neužsidėję kaukių, vaikšto ir sako, o žinote, mes tai esam sveikus, mes visai nesergavo, o šiaip pamiršome kaukės. Na, o to tarpu tos kanceliarijos darbuotojos tikriausiai turi vaikų, kurio lanko mokyklas, kurie iš tiesų serga besimptomę formą ir būtent jie gali būti tie užkrato atnešėjai į tą Seimą. O po to jau mes politikuojame, žinoma, kas bebūtumėm valdantieji ar opozicija, bet tai kenkia Seimo darbui, neabejotinai. Ar esant tokiom sąlygom opozicija gali sau leisti būti opozicija? Na, opozicija mes iš tiesų galvojame, kad mūsų teisės gali būti, kaip sakoma, jos susiaurintos tiek, kad mes neturėsime įrankių, jeigu valdantieji norės sumanipuliuoti, kad mes galėtumėm turėti tas visas teises, ką garantuoja mums konstitucija, ką garantuoja Seimo statutas. Tai aš iš tiesų galvoju, kad tokia situacija, kokia šiuo metu šiandien yra, kai tikrai yra pandemija, COVID-as, skaičiai yra labai blogi, didelis neapibrėžtumas, kas bus su ekonomika ir taip toliau, mes sau to negalim leisti. Visai nesvarbu. Opozicija, valdantieji, mes šiandien per daug bandome susipriešinti, kai reikia galbūt mažiau to susipriešinimo. Aš kalbėčiau apie tai, kad mes šiandien galvokime apie tai, kas yra pirmalaikiai prioritetai Lietuvai, šita vyriausybė turi kuo greičiau pradėti dirbti. Seimas taip pat turi bandyti konstruktyviai, nesergant, pasinaudojant galimybėmis balsuoti nuotoliniu būdu, galų gale bent jau tokiu, kad ateitum tik tai per priėmimo stadiją balsuoti, o šiaip galėtum sėdėti kabinete ir klausytis diskusijų, jeigu nori atbėg ir sudalyvauk svarstymę pačioje toje diskusijoje, jeigu iš tiesų tu jauti, kad turi pasakyti kažkokius argumentus,
kuriuos jeigu išgirs kolegos, jie supras, kad gali paspausti klaidingą mygtuką sprendimą priimant. Aš manau, kad atsipeikėkim visi politikai. Siūlau tikrai labai, labai dabar žiūrėti konstruktyviai į tą situaciją ir iš tiesų nekaltinti, kiek įmanoma, vieni kitų, o galvoti, kaip priimti biudžetą, nes tai yra pats svarbiausias dalykas, kas dabar mūsų galvoje turi būti, o ne mėtyti kaltinimai vieni kitiems, kas čia opozicija, palaikom, nepalaikom. Būkim tikrai konstruktyvus, labai labai norėčiau to. Pone Gentvilai, kalbant apie opozicijos teisės, apie ką mes čia šiek tiek užsiminėm, dabar kurį laiką užsimiršo klausimai dėl Seimo vicepirmininko paskutinio, dėl Seimo audito komiteto ir antikorupcijos bei etikos ir procedūrų komisijų. Ar jau turi valdančioji dauguma sprendimus šiuo požiūriu? Nežinau, dalis valdančiosios daugumos, tarp jų ir aš tai sėdžiu izoliacijoje savo trobelėje. Net neprasivežiau kompiuterio penktadienį, nes nežinojau, kad teks izoliuotis. Tai viską dirbu per mobilų telefoną. Dabar žiūrėkit, man atrodo, jau esam kalbėję ir šitoje laidoje, kad pats Karbauskis iš dalies kaltas, kai pasakė, kad bus tik Norkienė Seimo vicepirmininkė, daugiau nieko net nesiūlysime. Čia savo šiek tiek apsunkino padėtį. Atrodo, yra galimybės grįžti prie situacijos įsprendimo. Viktorija Čmilytė Nilsen jau pasakė apie tas galimybės. Tikrai buvo karštakošiškai pateikta pataisa, kur būtų galimybė atimti iš opozicijos pirmininkų kėdes audito komitetai ir antikorupcijos komisijoje. Viskas susipratome, aš ir pats kalbėjau su kai kuriais valdančiųjų partneriais, kad nereikia to ir su Karbauskiu, beje, pakalbėjau, sakau, jeigu taip bus, mes liberalai nebalsuosime. Tai dar praėjusią savaitę, kai nebuvome izoliuoti. Tai manau, kad čia jau irgi įsisprendęs klausimas. Aišku, kad opozicijai turi atitekti tiek antikorupcijos komisijos, tiek audito komiteto pirmininkų vietos. Manau, kad pradėsime dirbti konstruktyviau, bet pirmiausia, leiskite mums dirbti. Kaip aš sakau, Seimas yra konstitucijoje numatyta institucija, tai nėra UAB batai ir ratai, kurie gali organizuoti vienai per kitai darbą. Seimas privalo dirbti. Kai kurie gali išeiti atostogauti UABai, Seimas negali išeiti atostogauti. Yra konstitucijoje numatyti terminai, pavyzdžiui, dėl vyriausybės formavimo ir Seimas turi dirbti. Ir kai kurių Seimo narių izoliavimas griežčiau negu kokių nors viceministrų arba ministrų patarėjų sąlygomis, tai atleistite, man atrodo, kaip tam tikrų konstitucinių teisių pažeidimas Seimo nariam. Vakar Vytautas Sinkevičius kalbėjo, kad Seimas negali išsiskirti iš visos visuomenės. Visiškai sutinku. Tačiau, kai išskiriami visi Lietuvos politiniai veikėjai išskyrus Seimo narius, tai mano manimu jau atsiranda diskriminacija Seimo narių požiūrių, kurie privalo vykdyti konstitucijoje numatytus sprendimus, vienokius ar kitokius ir terminus. Kągi, ačiū ponė Gentvilai, dėkoju ir ponė Budbergytė. Skirmantai, dar jum klausimas, kad jau buvo užsiminta apie biudžetą. Ar biudžetas irgi gali tapti jo priėmimas savotišką betvarkę ar tokia politinė kova dėl kovos? Tai pirmiausia, kiekvieną biudžetą priimant mes galim prisiminti ir šios vyriausybės, dar nebaigusios savo kadencijos laikus, visą laiką vykdavo politinės kovos, visą laiką būdavo įtampų, visą laiką būdavo interesų grupės, kurios labai aiškiai savo balsą reikšdavo. Šiuo atveju mes turime greičiau ceitnotą, nes aš tiesą sakant labiau abejočiau, apskritai gali vykti konstruktyvios diskusijos. Aišku, Sauliaus Skvernelio vyriausybė berods gruodžio 13 ar 16 dieną prisiekė, tai čia situacija greičiausiai pasikartos. Tačiau faktas, kad tas biudžetas greičiausiai keičiamas iš esmės jau nebegalės būti, taip kaip deklaruoja dabar naujoji premjerė, kuri sako, kad galbūt prioritetas būtų peržiūrėt. O antras dalykas, svarbiausia, mes jį turime priimti, jeigu negyvensi pagal 1.12, turint galvoje iš tikrųjų, kaip yra išbalansuota finansinė situacija COVID-o, tai ta situacija tikrai nebūtų labai gera. Ir tas biudžetas toks pusiau esamų, pusiau buvusių. Tai dar daugiau dabartiniai naujieji valdantieji, sakykim taip, atvirai kritikuoja biudžetą. Tai aišku, man klausimas yra, kada jie spės jį taisyti, nes kitas taisymas bus po pusės metų. Tai šitoje vietoje mes net tokių esminių dalykų, kaip premjerės kandidatūros patvirtinimo nematom sklandaus Seime, tam, kad tu mobilizuotum daugumą ir įsigilintum į biudžeto projektą, tam reikia laiko, tam reikia pastangų. Jeigu, kaip mes dabar matom, Seimo nariai yra sodybose su mobiliais telefonais ir be kompiuterių, tai aišku, bus sudėtinga tai padaryti. Nu, sunku biudžetą taisyti tokiams sąlygoms. Tuoj pat pratęsim laidą oponentai, kalbėsimės su Domu Griškevičiumi
iš Mišrios Seimo narių grupės, taip pat su Ieva Pakarklyte iš Laisvės partijos. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame politinių diskusijų laidą oponentai. Šiandien kalbame apie tai, ar pandemijos metu įmanomas normalus Seimo darbas. Studijoje Skirmantas Malinauskas nuotoliniu būdu. Antroje laidos dalyje kalbame su Domu Griškevičiumi iš Mišrios Seimo narių grupės. Sveiki gyvi. Sveiki. Ir Ieva Pakarklytė iš Laisvės partijos. Gerą vakarą. Labas vakaras. Ieva, pradėkim nuo jūsų. Kaip jūs įsivaizduojat, kiek valdančioji koalicija yra pajėgi priimti sprendimus, esant situacijai, kai na, ir Seimo nariai izoliacijoje yra ir kai kurie klaidingai atsiduria to izoliacijoje. Kiek stipri valdančioji dauguma dabar Seime? Tai ta izoliacijos situacija, aišku, greitai jau išsispręs, nes, na, kaip žinome, liberalų sąjūdžio frakcija yra visa izoliacijoje ir tai nalėmė, kad 12 žmonių plus Seimo pirmininkė, vadinasi, 13 žmonių iš karto mes jau neturime, taip pat na, keli konservatoriai dar yra. Tai, bet ta izoliacija greitai jų baigsis ir aš labai tikiuosi, kad mes galėsime priimti sprendimą dėl nuotolinio darbo, dėl nuotolinių diskusijų bent jau, kas dėja nepavyko praėjusią savaitę padaryti. Pritrūko nedaug, bet na, pritrūko ir tai viena iš priežasčių taip ir buvo ir ta savizoliacija vienos iš frakcijų, ar ne, ir klaidingi pranešimai dėl tam tikrų Seimo narių iš daugumos, kad jie turėtų būti izoliacijoje, bet aš manau, kad na, mes galime artimiausiu metu tą išspręsti sklandžiai ir turėti daugiau tiesiog to nuotolinio darbo, kas aš kaip suprantu iki šiol Seime apskritai nebuvo taip gal įprasta, dėl to yra na, visiems toks didelis iššūkis. Nes kitose institucijose žinom, kad tas puikiai veikia, versle ir net savivaldoj irgi puikiai. Vilniaus miesto savivaldybė nuo balandžio mėnesio jau taip dirba. Tai ir posėdžius turi, sėkmingai 9 jau turėjo. Valdančioji dauguma turi dabar 73 narius, tai vis tiek dėl izoliacijos gali susiklostyti kartais situaciją, kad kokie keli negalės dalyvauti Seimo posėdėje, jeigu žinoma dar nebus sklandžiai įsibėgėjęs Seimo darbas nuotoliniu būdu. Ar tokiu atveju jūs įsivaizduojat galėtų svarstyti valdančioji dauguma, prašyti pagalbos iš opozicinių frakcijų, iš mišrios Seimo narių grupės priimant kai kuriuos sprendimus? Tai, man atrodo, visos kadencijos metu reikia ir su opozicija, ir su mišre grupe kalbėtis ir tikrai įmanoma rasti tą sutarimą. Ir aš manau, kad na, ir dabar mes matėme galų gale per balsavimus, kad na, yra ir iš opozicijos ar ne žmonių, kurie palaikė ir Ingrido Šimonytės kandidatūrą į ministrės pirmininkės. Tai tos galimybės visos yra. Reikia jomis naudotis, o konstruktyviai dirbti Seime, man atrodo, norinčių žmonių tikrai yra daug, tai galime ieškoti pritarimo ir sąjungininkų visur, ne tik daugumoje. Skirmantai, kaip jūs galvojat, kiek tikėtini tokie susitarimai ir kokiu pagrindu jie gali vykti? Tai mes matėm jau labai panašią situaciją tvirtinant ministrės pirmininkės kandidatūrą, bet aš tik tai nebūčiau toks optimistas, kad visi nori dirbti konstruktyviai, nes jeigu mes šią temą. Visi sako taip. Jeigu mes šią temą suformuluotume be vieno žodžio, kad ar įmanomas net nenuotolinis, bet bendrai konstruktyvus Seimo darbas, aš manau, kad diskusija būtų nei kiek nemažiau turininga, nes tiesą pasakius, taip kaip dirba įprastai Lietuvoje Seimai, tiek kiek opozicija žiūri į poziciją kaip į priešus, kurie bando juos visaip kaip engti ir tada jau kai gauna bet kokį svertą. Pasižiūrėsime, jeigu iš tikrųjų Agnė Širinskienė taps audito komiteto vadove, kaip tada kalbės valdantieji, tai visiškai akivaizdu, kad mes labai daug laiko išleidžiam visiškai bereikalingiam dalykam. O dėl nuotolinio darbo, tai man labai patiko pavyzdys, jeigu sostinės savivaldybė iš tikrųjų gali jį organizuoti be jokių didesnių problemų, tai ginčytis dėl Seimo balsavimo, mano galva, yra tuščias reikalas. Ir jeigu dabar kaip yra siūloma vien dėl techninių problemų, kad turės Seimo nariai būti kabinetuose, o paskui nusileisti balsuoti, tai mano galva,
tai bus dar didesnis pavojus, kalbant apie kontaktus. Aš įsivaizduoju, kaip tai vyks, visi norės pasikalbėti, kažkokios kamščiai įeinant į salę ir taip toliau. Mažoji patalpoje diskutuos. Man teko kalbėti su Europos komisaru Virginijumi Sinkevičiumi, jie lygiai taip pat dirba nuotoliniu būdu ir niekas iš to problemos nedaro. Tai gal tiesiog reikia keisti mūsų ne konstituciją, o kažką mūsų galvose, kodėl mes tokie atsilikę. Įdomai, pereinu prie jūsų, jeigu visgi reikėtų paramos valdančiai koalicijai ir atrodo, kad na, gali bet kokiu atveju, turint 73 šiuo metu žmonės, jos reikėti, kaip jūs įsivaizduojat mišrios Seimo narių grupės vaidmenį? Na, pradėkime nuo to, kad aišku, mišrių grupė nėra kažkoks vienalytis darinys, kaip galbūt politinių partijų frakcijos, na, mes turime šiuo metu 13 mišrioje grupėje narių ir kaip matėte ir balsavimas dėl premjerės Šimonytės irgi praktiškai balsai pasidalino per pus. Tai čia galbūt tokio vienalyčio tikrai dar nėra, nes tiesiog žmonės yra laisvesni, pavadinkim taip, negu galbūt galėtų būti kitose frakcijose. Bet natūralu, tai politinis procesas yra skirtingi klausimai ir tikrai kiekvienas Seimo narys bendrauja, nesvarbu, ar tai dauguma ar mažuma ir jeigu tu matai tikrai reikalo esame pritari, tai aš problemų, pavyzdžiui, sprendyti tai palaikyti arba jo pagal minimumas ir balsų. Įdomai, dar vienas momentas, kalbant apie balsavusius už iš mišrios Seimo narių grupės, Ingrido Šimonytės kandidatūrą į premjerės postą. Kokia buvo jūsų motivacija balsuojant už, galbūt įsivaizduojate ir kokia kolegų tų, kurie iš mišrios Seimo narių grupės palaikė Ingridą Šimonytę? Na, jeigu atkreipsi dėmesį, tai daugelis, kurie balsavo už savo laiko, užėmė tam tikras pareigas. Tai buvo ministrai, arba yra netgi dabar ministrai laikinai, tai arba savivaldybėje kažkokias tai pozicijas užėmė, tai supranta, kas tai yra atsakomybė. Ir dabar yra tas laikas, kad na, turbūt čia mažiau reikėtų tos smėlio dėžės tvarinamos. Ir tai vis tiek ir kovidinė situacija, galų gale kitų metų biudžetas, na čia nėra to, dabar siekio, čia kažkokia tai savaitė pasišpilti, kaip pavyzdys, na, visigi net nebejojom, bet jeigu ir kitoks balsavimas būtų prieš kelias, akivaizdu, kad grįžus savo frakcijai, tą tai steigiamą. Nemanau, kad yra net laiko apie tai kalbėti. Tai tiesiog atsakingas požiūris buvo iš tų, manau, narių, kurie balsavo už, tiesiog sudarydami galimybę, kaip įmanoma, greičiau suformuoti vyriausybę ir pradėti pilnavertiškai darbą tiek Seimui, tiek vyriausybei. Skirmantai, tie, kurie parėmė Ingridos Šimonytės kandidatūrą viena ar kita forma, jūsų nuomonė, kodėl taip elgiasi? Aš labiau klausiu, kodėl, kokiais motyvais vadovavosi tie, kurie neparėmė, be jokios abejonės mišriai grupiai dabar, pavyzdžiui, yra na, Vytautas Bakas, kuris natūraliai, mano galva, ir anksčiau buvo linkęs ir paremti valdančiuosius ir net į dešinės pusės ir paskutinių savo praėjusios kadencijos metu buvo opozicijo, tai čia yra viskas suprantama. Man yra žymiai keišiau, aš sutikčiau žmonės, kurie sako, Šimonytė, ne man klausimas, o kas tada, už ką jūs norėtumėt balsuot, kas būtų tas jūsų kandidatas, kurį jūs įsivaizduojate ministro pirmininko poziciją. Na, o kitas dar dalykas, turbūt yra rimta problema, jeigu iš tikrųjų yra, na, šiuo atveju 11 balsų, bet labai sąlyginai, kai tu turi susitarti su opozicija, kad kažkas nedalyvautų balsavime. Ir tokių atvejų tikrai bus labai daug, kai reikės komplikuotais, kompleksiškais, probleminiais klausimais daug balsų, juos surinkti bus labai sudėtinga. Na, žinot, gal kaip Žalgirio mūšėje dabar liberalai grįš kaip Vytautas į kovos lauką ir ten jų balsai šiek tiek padės, bet aš toks didelis optimistas nebūčiau. Nes šis esminis klausimas nėra tik tai vyriausybė ir ne tik tai kaip dabar susitvarkysime. Esminis klausimas, šita vyriausybė irgi ateina su tam tikrom reformų vėliavom. Tai jeigu iš tikrųjų tokia bus situacija, mano galva apie tas reformas galim pamiršti, nes vienas dalykas personaliją patvirtint, ypač kai taip gražiai sužaidė valdantieji skirstant vicepirmininkų kėdę Seimo. O kitas klausimas bus, jeigu tai lies jau, na, pavyzdžiui, kokio nors mokyklų tinklo optimizavimas, ligoninės ar panašiai, kur opozicija sakys, palaukit, mes turim savo interesų ir mes čia tikrai nepadėsim. Bet čia ne tik dėl izoliacijų ir ne tik dėl nuotolinio darbo, juk taip susiklostė.
Taip, labai svarbu. Iš esmės netgi, ne dėl to. Jeigu tu, tai panaši situacija buvo ir nuo 16 metų, ta prasme labai svarbu, kokią tu turi balsų atsargą Seime, nes kartais atrodo, kad visi turės vieningą poziciją, net ir kalbant apie valdančiuosius, taip nebus, bus labai daug klausimų, kur pavyzdžiui, arba liberalų sąjūdis, arba Laisvės partija nepritars tom pozicijom, kurias, pavyzdžiui, siūlys konservatoriai, tai yra normalu. Ir mano galva, mes turėsim didesnę problemą, ne tik susijusią su izoliacija, kad ta trapi balsų dauguma praktiškai neleis daryti svarbių sprendimų. O tų sprendimų reikės. Ieva, vieni iš artimiausių klausimų yra biudžetas ir vyriausybės programos tvirtinimas. Kiek jūsų akimis yra grėsmės, kad gali būti Seime nelabai sklandžiai sprendžiami šie klausimai? Sakykim taip. Na, nuo pat koalicijos derybų pradžios mes jau šitas temas pradėjom iš tikrųjų ruoštis ir ypač aišku vyriausybės programai, tai Laisvės partija savo ruoštų iškart gan išsamų sąrašą pateikė, kuris vėliau galėtų atsidurti ir vyriausybės priemonių plane. Tai mes apie tai galvojame, mes tuo žingsnius dėliojamės. Aš dar galbūt sureaguočiau į tai, kad na, kad pritrūks galbūt to sutarimo. Tai kol kas visose koalicinėse derybose tikrai daugelyje pozicijų, aš sakyčiau, na, virš 90% mes net nelabai turėjome kažkokių diskusijų ir tikrai yra daug tų sutapimų. Taip, be abejo, bus sudėtingesnių temų, kur bus ta pati skirtis net ir tose pačiose, sakykime, frakcijose ar nelabai išsiskirs nuomonės, na, bet tuomet vėlgi ir opozicijoje mes turime ne vieną lytę ją labai. Tai bus galima kažkaip irgi tartis su opozicija, ieškoti ten irgi tos konstruktyvios paramos. Tai aš žiūrėčiau į šį procesą, kad kol kas jisai vyksta pakankamai sklandžiai, nes mums tai nėra šiaip staigmena, tam buvo ruoštasi, tai tikiuosi, kad ir toliau tai vyks tokiu būdu ir ministro aišku tvirtinimas čia dar irgi yra svarbu. Tai kuo greičiau tai vyks, tai na, mes tuomet galėsime greičiau judėti prie darbų, nes Laisvės partijos bendrai tikslas yra greičiau savo politinę darbotvarkę pradėti įgyvendinti, nes na, taip tos postų derybos yra natūralu, jų reikia, bet reikia pradėti dirbti, įgyvendinti programą, kurią turim ambicingą labai. Domai, kaip jūs ketinate elgtis, kaip mišrios Seimo narių grupės narys biudžeto klausimų ir tvirtinant vyriausybės programą, bei į ką kreipti dėmesį? Na, matot, kai aš kaip iš savivaldos atėjo žmogus, tai man vaizdu, kad yra labai artimi ir svarbus klausimai, tai yra regioninės politikos, savivaldybių savarankiškumo didinimo klausimai, tai aišku, labai lauksime pamatyti tą galutinį programos variantą, jį, aišku, įvertinti, apsvarstyti, matyti, kaip tie klausimai atsispindi, bei, aišku, kiti, kurie yra man aktualūs ir įvertinės tikrai galėsiu priimti tą sprendimą. Šiandien, kol kas mes dar to dokumento, kaip sako, neturim, taip, aišku, matėme tam tikros spaudoje apmatus koalicinės programos, tikiu, kad daugelis tam tų principų, aišku, bus atspindėti plačiau per priemonės ir visą kitą, bet šiai dienai pasakyti, kaip aš elgsiuosi sunku, bet kita vertus aš suprantu irgi, kokioje situacijoje šiandien yra nauja valdančioji dauguma, premjerė. Jiems biudžetas iš esmės yra parengtas dar praėjusios valdžios, tai aišku, čia laiko keisti kažką tikrai bus sudėtinga, nors klaustukų tikrai yra nemažai, na, čia visi daug kas irgi aptariam ir būtent tą paketą verslui galų gale nuo pandemijos nukentėjimo, kad tikrai ten mažai atspindėta, na, žiūrint į ateitį. Taip pat, na, vėlgi paėmus tas pačias savivaldybės savarankiškom funkcijoms vykdyti yra sumažintas finansavimas, taip kad labai įdomu bus, kaip koks ateis galutinis variantas iki Seimo balsavimo. Kągi, ačiū labai už pokalbį, ačiū Ievai, ačiū Domui, su Skirmantu mes dar liekam studijoje ir laukiam trečios laidos dalies, kurioje bendrausime su Luku Savicku iš Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos, bei Mykolu Majausku iš Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų. Likite įsijungę.
Tęsame politinių diskusijų laidą oponentai, kalbame apie tai, kiek efektyviai Seimas gali dirbti ir priimti sprendimus pandemijos akivaizdoje ir turint omeny dabartinę Seimo sudėtį. Trečioje laidos dalyje apie tai kalbame su Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos atstovu Luku Savicku. Sveiki gyvi. Labas vakaras. Ir Mykolu Majausku iš Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų. Sveiki. Labas vakaras. Skirmantas Malinauskas pas mus studijoje. Pone Majauskai, pradėkim nuo jūsų šitą trečiąją dalį. Laukia vyriausybės programos tvirtinimo iššūkis, kiek gali būti sudėtinga Seime tą programą pasitvirtinti, jeigu manot, kad gali kilti apskritai kažkokių sunkumų. Esi programa. Ir ministrų kabinetas bus sėkmingai patvirtintas, taip kaip ir tai būdavo kiekvieną kartą. Be jokios abejonės gali būti procesas šiek tiek labiau ištestas, gali būti sudėtingesnis dėl to, jog dalis Seimo narių yra saviizoliacijoje, bet kaip ir matėme, su ministrės pirmininkės tvirtinimo procedūra, jinai praėjo sėkmingai. Lukai, opozicija ar gali tapti, žvelgiant bendrai, visas frakcijas jūsų akimis, kurios nėra valdančioje daugumoje, atrama kažkokiu atveju valdančiai daugumai? Na, manau, mes ir aš pats asmeniškai manau, kad esame labai sudėtingam laikotarpyje ir manau, kad tiek, kiek bus reikalinga ieškoti susėdimų ir sprendimų, ar jeigu valdantieji matys, kad dėl gyvybiškai svarbų funkcijų testinimo ar sprendimo prieimimo, jeigu matys, kad balsų trūkumas yra salėje, tai visuomet būsim pasiryžę eiti ir kalbėtis, nes niekada nereikėtų užsimti politikavimu, kai kalbama pačius svarbiausius valstybės dalykų sprendimus. Tačiau vėlgi, ta dauguma jinai yra suformuota, kad ir nedidelė persvara ir reikia, kad ta dauguma rastų visų pirma tarpusavę sprendimus dėl pačių svarbiausių dalykų. Ir pirmasis egzaminas neišvengiamai po programos pasitvirtinimo bus valstybės biudžeto tvirtinimas. Tai čia bus svarbu rasti sutarimą visų pirma valdančiųjų partijų atstovams. Ar bus tas sutarimas rastas, jeigu tas sutarimas bus rastas, tai dauguma kaip ir turėtų būti. Skirmantai, šiaip teoriškai, jeigu Seimas per 30 dienų nuo pateikimo nepriima sprendimo dėl naujos vyriausybės programos, taip sako Konstitucija, arba du kartus per 60 dienų iš eilės nepritariama, tai čia galimi ir pirmalaikiai Seimo rinkimai, nors tai jau toks pakankamai tolimas atvejis ir tolima galimybė, bet ar gali bandyti jūsų akimis čia žaisti opoziciją ir pabandyti trukdyti valdančiai daugumai, patvirtinti vyriausybės programą? Na, aš manau, kad pirmiausia pati opozicija tikrai nėra vienalytė ir vieninga. Šiuo atveju mes matom, kad labai skirtingas yra požiūris ir aš beveik įsitikinęs, kad čia problemų didelių nebus. Apie tai buvo galima diskutuoti, kai formavosi koalicija, jeigu būtų nesusidariusi jinai dauguma matematinė, reikėtų aiškintis konkrečių atveju, ar pavyks ar nepavyks. Šiuo atveju turbūt esminis momentas, kad pritarčiau Lukui, yra valdančioji dauguma, kuris skaičius turi. Klausimas, jeigu jiem tarpusavį pavyks susitarti ir nebus taip, kad dalis jų bus izoliacija, aš manau, kad jokių problemų nekils, o iš opozicijos visada bus žmonių, kurie palaikys šitą daugumą. Mes tą matėm, netgi tvirtinant tą pačią Šimonytės kandidatūrą į premjeres, buvo nemažai žmonių, kurie tam padėjo iš opozicijos. Lukai, kaip jūs matot biudžeto klausimą? Jis toks pusiau jūsų paliktas, jam turės pritarti naujoji valdančioji dauguma. Kaip čia turėtų vykti procesas? Na, iš tikrųjų labai priklausys nuo pirmojo klausimo, apie kurį jūs kalbėjote. Jeigu sparčiai formuosis be didelių kliūčių vyriausybės kabinetas ir jisai susiformuos laiku, kad pilnavertiškai spėtų pasižiūrėti prieš pateikiant atgal Seimui biudžeto projektą, tai tuomet gali būti daugiau vienokių ar kitokių netikėtumų, dėl kurių jau ir man tektų tuomet klausinėti ir gilintis. Tačiau tradiciškai žiūrint, kad naujoji vyriausybė turi labai ribotą laiką peržiūrėti biudžeto projektą, aš manyčiau, kad didesnė ar mažesnė dalimi jisai turėtų išlikti mažai pakitęs. Ir tikiuosi, kad sutarimas bus rastas, nes įeiti tokiam sudėtingam laikotarpį į
neaiškia situacija dėl biudžeto tvirtinimo, ar tuo labiau vienos dvyliktosios biudžetą nuo sausio mėnesio, manau, kad tikrai būtų negeras metas ateiti tokią situaciją. Mykolai, kokia jūsų nuomonė apie biudžetą ir kiek pakeitimų jame galime tikėtis? Aš net nebijoju, kad biudžetas bus patvirtintas laiku ir tikrai nereikės gyventi iš vienos dvyliktosios. Tai aš dėl formos tikrai neturiu jokio abejonių, dėl turinio iš tiesų kuo labiau gilinamės, tuo didesnis nerimas, nes panašu, kad buvo tikrai nerealistiškai sudėliotas biudžetas, nes jame nėra numatytas įstatymai įsitvirtintas pensijų augimas, yra įšaldomas medikų atlyginimų augimas, taip pat yra karpomi savivaldybių biudžetai. Tai toks biudžetas jisai tikrai netitinka gyvenimo realijų ir neužtikrina, kad būtų vykdomi prisiimti įsipareigojimai. Taigi biudžetas bus koreguojamas, bus numatyta papildomai 100 milijonų išlaidų, siekiant užtikrinti, kad būtų įgyvendinti prisiimti įsipareigojimai. Ar tam pakaks laiko ir turimų resursų? Aš jau rytoj susitinku su finansų viceministrais pasikalbėti apie tai, kiek dar papildomai išlaidų reikia numatyti ateinančių metų biudžete. Biudžeto ir finansų komitetas atliks pirminį darbą, analizuodamas biudžetą ir teikdamas rekomendacijas naujai vyriausybei, kuri iš tiesų neturės labai daug laiko. Ir taip, deficitas bus didesnis, taip reiškia, kad Lietuvos skola bus didesnė. Bet mes neturime šiandien prabangos karpyti išlaidas arba mažinti tai, kas yra numatyta įstatymas, kaip kad, pavyzdžiui, pensijų indeksavimas. Įstatymas numato, kad turi būti 9% didinamos pensijos, jos ir turi būti tiek padidinamos ir čia negali būti jokios kalbos. Turime pandemijos situaciją ir negalime suleisti prabangos nedidinti medikams atlyginimų. Jie turi būti padidinti ir tam turės būti numatytos papildomos išlaidos valstybės biudžete ir privalomos sveikatos draudimo fondo biudžete. Savivaldybės taip pat turi gauti joms priklausančią dalį ir mes negalime ir net neturi būti jokių kalbų apie tai, kad savivaldybėms savarankiškoms funkcijoms būtų karpomi biudžetai. Lukai, kokia jūsų reakcija į tokį naujos valdančiosios daugumos požiūrį į iš esmės jūsų valdžios suformuotą biudžetą? Tai man tikriausiai belieka pasidžiaugti, jeigu pagrindinis rūpestis, kurį nauji valdantieji šiuo metu kelia, yra užtikrinti prisimtų mūsų įsipareigojimų ir vyriausybės ir praėjusio Seimo patvirtintų įstatymų finansavimą, tai yra tikrai džiugi pozicija, tuo labiau, kad teko girdėti apie tai būtent antrojo rinkimų turo metu, labai aiški politinė komunikacija buvo, kad įsipareigojimus vykdomi, kad esminiai dalykai nebus peržiūrimi, tačiau tuo pačiu tenka vis išgirsti naujų idėjų, kad vaiko pinigų klausimas lygtais planuojamas būti peržiūrėti, tai viena vertus girdžiu iš pono Majausko, kad bus siekime užtikrinti finansavimo prisimtiems įsipareigojimus, tačiau kita komunikacijos linija tarsi sako, kad bus vykdomas peržiūra tiek ateities ekonomikos DNR plano, tiek tam tikrų socialinių dalykus ryčių, kai vaiko pinigai, tai tikrai norėtųsi pagaliau išgirsti aiškius pasiūlymus, žinoma, reikia duoti laiko, bet mes turėsim tą vertinti. Mūsų rūpestis bus, žinoma, žiūrėti, kad pagrindinės mūsų strateginės kryptis anksčiau komunikuoti ilgalaikiai pokyčiai, kad jie būtų tiesiami, dėl jų, žinoma, kovosim ir tikiuosi, kad jie išliks. Lukai, ateities ekonomikos DNR, kiek ten dar galima pakeisti jūsų akimis, kiek yra įsibėgėjęs projektas ir kiek dar galimi pokyčiai? Ignai, manau, kad pagrindinis dalykas, kad pats dokumentas yra patvirtintas šiek tiek prieš šių metų Liepą, nuo Liepos jisai galioja iki kitų metų pabaigos. Svarbu dar kartelį pabrėžti, kad yra dvi ryškios dalys. Du trečdaliai šio projekto yra ilgalaikiai projektai, kaip Real Baltica ir kiti, kurie ilgai derinti ir jų, manau, klausimas dėl jų tikrai nėra
kiek man teko girdėti, ir nėra keliamas. Yra kitas trečdalis, kur yra nauji projektai ir be abejo, kad jie per šį laikotarpį nuo Liepos yra pajudėję labiau per detalų planavimą, derinimą su socialiniais partneriais ir juda link įgyvendinimo pradžios. Taip, kad iš esmės teoriškai žiūrint keisti galima ir daugą, tačiau vėlgi reikėtų suprasti, kad bet kokia esminė peržiūra arba stabdymas visko mums kainuotų laiką, kuris būtų prarandamas tuo, kad mes praleidžiame pro mūsų važiuojantį galimybių traukinį ir norėtųsi, kad suprantant, kad nauja valdžia norės daryti tam tikrą peržiūrą, kad ta peržiūra mums nekainuotų tų galimybių, kurias mes galėtume realizuoti, taip kad ji turėtų būti sisteminga, aiški, kryptinga ir jeigu kažkokie kabliukai yra randami arba randami geresni projektai, jie turėtų būti taip pat greitai paleidžiami. Mykolai, rezumuojant ir baigiant, lieka mums apie minutę. Ką norėtumėte keisti ateities ekonomikos DNR, jei norėtumėt? Šiandien išsiunčiau prašymą visiems laikinai einantiems ministro pareigas neskubėti ir nedaryti paskutinės minutės sprendimų, nepasirašinėti skubotai sutarčių naujiems projektams, nes iš tiesų kyla didelių abejonių dėl vykdomų projektų, yra tikrai odiozinių projektų, tokių kaip jodo tablečių gaminimas, kurios būtų skirtos gydyti nuo koronaviruso, arba senų dizelinių automobilių perdėvimas į elektromobilius Lietuvoje. Tai labai keistų projektų yra ir todėl kviečiu ministerijas nedaryti paskutinės minutės sprendimų, o pakentėti dar 2 savaites, kol ateis nauja vyriausybė ir peržiūrės jau suplanuotus projektus ir taip pat naujus, tam, kad būtų užtikrintas ekonomikos augimas ir transformavimasis į aukštesnę pridėtinę vertę. Kągi, ačiū labai už pokalbį, ačiū ir valandą studijoje praleidusiam Skirmantui Malinauskui, laidoje oponentai šiandien jau tiek, ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų.